ओम नमो भगवते वासुदेवाय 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 Скидись на Шримад-Бхагаватам, магистр Пермадали, что-то скиду, королевец какой-то свалбрас, что-нибудь пенькер, как сказать. Ядьяпи, Астрам, Брахмашрас, Ядьяпи Астрам, Брахмашрас, Тве, Амогам, Чапрати Криям. Тве Амогам Чапрати Криям. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас. Тве Амогам Чапрати Криям. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас. Тве Амогам Чапрати Криям. Вайшнавам. Теджа. Асадья. Асадья. Вайшнавам теджа асадья. Вайшнавам теджа асадья. Самашам яд. Самашам яд. Бригудваха. Бригудваха. Самашам яд. Бригудваха. Самашам яд. Бригудваха. Вайшнавам теджа асадья. Самашам яд. Бригудваха. Вайшнавам теджа асадья. Самашам яд. Бригудваха. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас, Тве Амогам Чапрати Криям, Вайшнавам Теджа Асадья, Самашам Яд, Бригруд Ваха. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас, Тве Амогам Чапрати Криям, Вайшнавам Теджа Асадья, Самашам Яд, Бригруд Ваха. Прабу. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас. Ядьяпи Астрам Брахмаши Рас. Тве Амогам Чапрати Криям. Тве Амогам Чапрати Криям. Вайшнавам Теджа Асадья. Вайшнавам Теджа Асадья. Самашам Яд Брихугадва. Самашам Яд Брихугадва. Батаджи. Ядьяпи Астрам Брахмаширас. Ядьяпи Астрам Брахмаширас. Тве Амогам Чапрати Криям. Вайшнавам Теджа Асадья. Самашам Яд Бригудваха. Транскриптус. Ядьяпи. Норс. Астрам. Гинглас. Брахмаширах. Галигяусис. Ту. Тачом. Амогам. Несустабдумас. Ча. Ир. Апрати Криям. Ненугалимас. Вайшнавам. Сусиюся су Вишну. Теджа. Яга. Асадья. Суцидуря су. Самашам Яд. Воду Вексмантас. Бригу Удваха. Обрігуші мозг гребе. Юді в школі з молоді, що вас пропали звертима сір коментара. Шли робалакі. Ось шоунака. Норса Шватхама панаудує овісу галігнявся гінкла, ненугалямая брахмастра, курюсь негаляма не ісус там біді не епмушті, сусідурюсю су вишну вишпатя скрішну з галіве, і гава адкрит, ір бо новейксмент. Ось шоунака. Норса Шватхама панаудує овісу галігнявся гінкла, ненугалимая брахмастра, курюс негалима не сустабдити не этому что, сусидурису су вишну вешпати с Кришну с галибе, и гава открыт, и бо вексмент. Комментарий. Бхагавад-гитуя пасакита, как брахмаджоти, акинамас трансцендентный спиндуляемас, склады из вешпати ши вишну. И ты же очень с акинамас спиндуляем, вординума брахматеджас, шальтини сира вешпац. Лиги, как саулис еще со спиндулей, шальтини сира що Саулі Шісу Шальтіні – Саулі Зіскас. І норс шіам Брахмас гінклу нікас матеріна по Саулі не гали дуть відкричу, а ці спріти укшавості вішпатіс галібі їс не паєкі. Аж Ватхамас панудута Брахмаструс гінкла вішпатші Кришна сутравний саопатіс енергії.
be pašalinės pagalbos, nes yra absoliutus. Yadhya pastram brahma shirastvamogam chapratikriyam vaishnavam teja asadhya samashamyan brigudvaham. Aušauna, kad nors aš Vatkhama panaudoju visų galingiausią ginklą, nenugalimai brahmastrą, kurios negalima nei sutabdyti, nei atpušti, susidūrusi su Višnu išpės Višnos galybė įgavo atkirtį ir buvo nuveiksminta. Tai, jūs pagalvojat, kad iškia, Vatkhama jau nieko negalinamas padaryti, jis nekšingai bėga nuo į persikvinčių Arjunos ir jis tai paleidžia brahmastrį. Į tą brahmastrį, manot, turi sunaikinti paskutinį pandų palikonį, nes pandų penki sūnus žuvo labai prastai, jos irgi nekšingai nužudė. Aš Vatkhama vieną naktį įsiveržė su keliais kariais į mėgančią pandavų stovyklą. Reiškia, nors kšatrijų įstatymas ir kodeksas garbės draudžia naktį kariauti, tačiau aš Vatkhama to nepaisiu. Reikia suvokti, kokia tų laikų buvo moralė ir koks lygis, reiškia, sąmoningumo. Kaip visi mokėjo valdyti savo jausmus, jeigu dieną kariai kaudavosi iki pat kol, o karo veiksmai vykdavo iki leidžiantį saulę, reiškia. Nes kautis jau leidžiant saulėlį nepalankų, nes prasideda dvasių kaip ir laikas. Ir jie nustodau kautis, nutraukau kovą. Ir eidau tada kartu, gerbėt arbatos, valgint kartu. Čia priešininkų stovyklos. Nes ir ten buvo pažįstumai, ten buvo giminaičiai. Ir jie vieni kitų šlovindavo, sakydavo, va tas taip kovis, tas tiek nukovoja, tas taip ten pergudavo, tas taip, reiškia. O reikia vėl su to vėl kaudavosi. Ir apie nakties mūšį, reiškia, neįvedėt kalbą. Ir čia, kas įvyko, reiškia, Vatkhama, du žudo, Drupadės penki sūnus. Ir plus, aišku, buvo kaip ir palikonis Abhimanyu, reiškia, buvo Arjuna sūnus, tačiau jis irgi žūsta mūšį. Ir va, viešpats Krišna, kai bandu išvažiuoti jau po su Kurukšetos mūšio grįžti į dvaraką, turbūt pamenat, mes kalbėjom, reiškia, prie jo pribėga Utara, Abhimanyu žmona ir Arjunos marti. Jinai prašo viešpatės, kad jisai padėtų išgelbėtų ją nuo, reiškia, jos išės einančio, brahmastros ginklo poveikio. Tuo metu jinai buvo nėščia, Abhimanyu buvo žuvęs, Abhimanyu iš vis buvo jaunas, 16 metų jisai Kurukšetos mūšį galo padėjo. Jam kaip ir lygių karių, reiškia, nebuvo ir buvo toks gabus. Gabės vienybė. Ir jį buvo nešio, reiškia, Maharadža Parikšita. Maharadža Parikšita. Būsima Haratos Varšos, reiškia, valdovo paskutinį šventą durybingą karalių. Kadangi Utara yra atsidavusi, ir Maharadžas Parikšitas, kuris atsidavęs jinai, prašo viešpaties, kad jis asmeniškai jam gintų, nes aš Vatkhama paleido brahmastrį. Brahmasma, mes jau nagrinėjom, reiškia, yra brahmos ginklas, brahma, tai brahma, astra, tai ginklas, tai labai sutilus ginklas, tai praktiškai atominė bomba, tačiau mūsų atominė bomba būna grubi, reiškia, mūsų atominė bomba paleidžiama, reiškia, raketos poveikis, reiškia, tai yra suspausta energija, sakykime, ir turi būti kažkoks nešėjas. Arba lėktuvas nunešti bombą tą numesti, arba iš čia kažkas paleisti. Nu, kažkas turi paleisti. Nai grubi. Ir atominė bomba, nai priklausoma nuo galingumo, nai kina, reiškia, nu, jinai išžudo visus, kas randasi toj zonai, kur jinai sproksta. Brahmastra, sutilesnis ginklas, tačiau poveikis, reiškia, neka mažesnis, gali būti dar didesnis, reiškia. Ir brahmastra praleidžiama mantų pagalbą. Tai pamatot, aš Vatkhama, kai važiavau, jis sustojo prie vandens, apsivalė vandens ritualų, reiškia, valomas ritualas, apsivalė savai, ištarė mantras ir paleido. Labai. Ir
Čia Prabhupada sako, ai čia jo vertime, yra nenugalima pakratė, brahmastra, reiškia. Jos negalima nei sustabdyti, nei atmušti. Tačiau, atsiprašau, susidūrusi su Višnu, Višnas Krištos galybė, gavo atkritį ir buvo nuveiksminti. Tai va, iščios jau sėdintis Maharažas Prikšitas, jis buvo suspausas, kaip ir visi vaikai, reiškia, pamenat, mes kalbėjom pamatė, link jo artėjančia kažkokia būtybė, ta būtybė visi labiau švietė. Ir kur čia artinasi to būtybė, jis žiūrėjo, kad tai Viešpats, kad tai paramatma. Viešpats buvo apdengtas iš 10 pusių, reiškia, tokiais mėlynais kaip ir rūbais, 10 pasaulio šalių, kaip sakau, iš viršaus, iš apačios, iš šonų. Reiškia, ir Viešpats buvo didžiojo piršto dydžio. Ir aplink Viešpatį sukosi vėzdas. Kaip brakmadžiuoti spinduliai. Ir tas atėjęs Viešpats, kuris kurį pamatė Maharadžas Parikšitas, ta jau šviesa, ta paramatma, stabdė tuos brakmadžius veikimą, neutralizavo, nes Viešpats dar galingesnis, reiškia, už tą pačią brakmadžią, reiškia. Jis pats visų ko yra kūrėjęs. Va ir tas įspūdis, pirmas kartas pamatymas Viešpačių, Maharadžui Parikšitui, reiškia, padarė visą įspūdį, visą gyvenimą. Tai apsiliko jo, reiškia, kaip samskara, atmintis. Ir čia Prabhupada sako, reiškia, Viešpats Šri Krišna sutramdė savo paties energiją be pašalinės pagalbos, nes yra absoliutas, reiškia. Viešpačiui nereikia kažkieno dar vestis pagalbos, kažkokių tai ginklų, reiškia, jis pats savo buvimu, savimi, gali suvaidinti bet kokį ginklų veikimą. Ir aš šiandien noriu sustoti ties Viešpaties aspektais, kad mums būtų aiškiau, reiškia, kas yra ta parama, kaip jie atrodo, reiškia, kaip čia viskas dėliojasi, kad būtų aiškiau. Tai va, šastrus pas Krišna atskleidžia save, kad, reiškia, egzistuoja trys Krišnos aspektai. Mes jau žinoma, ne, kai brahmanas, paramatma ir bhagavanas, reiškia. Ir su kiekvienu šito aspektu Viešpaties galima turėti santykius, sumės santykius. Šiais laikai žmonės iškis praneškai su Dievu jokių praneškai santykių. Žiniausiai sako, Dievas savo ar savo, ne jis man maišo, ne aš jie maišau. Tokie pasakymai, ne jis man maišo, ne aš jie maišau. Nu, atrodo, jo, tu net nesuvoki, kad jis yra taip, nu, visiškai, ne žmogus net nesuvoki, kaip viskas vyksta čia, iš kur tas viskas suko, kaip čia atsirado, iš kur tas saulė, žemė, vanduo. Kodėl tai viskas tvarkingai yra, vasara, pavasaris, ruduo, lietus ateina, kaip čia viskas atsirado, žmogus atrodo, nu taip savaime, kosminis sprogimas, kaip dar vienas sako. Ir paskui nuo beždžionių dar kažkaip vystymas atsirado. Tai aišku, viskas nesąmonė. Tai, pavadykim, būtų galite nusidėlį atvežti. Reiškia, pirminis aspektas yra brahmano aspektas, reiškia, tai vesmenis Viešpaties aspektas. Nėra asmenybės, reiškia. Ir sakoma, tai šita Krišnos forma vesmenio brahmano. Tai, kas sakoma, tiem žmonėms, kurie nori jausti laimę, tačiau nenori turėti santykių su Dievu, reiškia. Ir sakoma, kad jausis laimingų ir neturėti santykių su Dievu, tai daug nereikia, reiškia, reikia tiesiog laimingai gyventi. Reiškia, net nereikalingas tas toks maldos gyvenimas, kad kiekvieną dieną melstis, reiškia. Ir tai galima pasiekti įvairiomis technikomis. Kvepavimas, joga, budizmas, reiškia, mantrų kažkokų tai kartojimas, reiškia. Ir išlaisina, kitaip sakant, mintis. Ir šitam aspekte nebus Dievo asmenybės. Dievo. Žmogus tai galvoja apie save. Tai va, ta nirvana, tai reiškia, man rūpi tik aš. Aš rūpiu savo. Aš noriu įsilaisinti, aš noriu kažkur va ten pasijungti, būti kažkur, nejausti, man kad būtų gerai. Nu, didelis ego vis dėlto, kaip tebe būtų. Ir kaip visi kitai tokios sienos kyla iki brakmadžiuoti srities. Kosmologija, jeigu taip žiūrėt, pamatot, ne, yra tarkim mūsų visata, čia kiaušinis, tai iš to kiaušinio iš visatos išeina ir pakliūva
і перед власні сфери, і власні пасаулі, і брахмаджоті спіндулі, у брахмаджоті спіндулі, скидаєш рішкя, іш Глока Вриндавана, іш общався з планетою, з якою гівана Кришна, іш Кришнос Куна. Брахмаджоті спіндулі є персмельки, тік власні пасаулі, тік іш існіс матеріалу пасаулі. Ir va, brakmadžiuoti, tam dvasiniam kaip pasaulį, brakmadžiuoti spinduliuose, randasi daugybė šitų sienų, kurios kaip ir padarė didelės askezės, ten pakliuvo, kaip sakant, ir jos tokios sąmoningumus, kad gera. Tačiau nėra bendravimo su jokiam asmenybėm, kaip ir vienas savo sienų, nebūna bendravimo. Nieko nesusitinkė. Ir tau ten paskui po kiek laiko sako, man nusibosta. Sėdi. Nes sila taip sukurta, taip jau padaryta viešpatės planas, kad jinai iš prigimties nori bendrauti. Žiūrėk, dėl ko mes vedam, tekam, ten, kodėl mes susitinkam su kažko, nori bendrauti. Vienam neįdomu. Net jeigu kažką gaunam, norim kažką pasidalyti, parodyti. Va, turiu, va, dar kažką, va, vaikai, va, žmona, va, vyras, va, mašina, va. Nes džiaugs patikė. Ir pagal prigimtį mes esam tokie, kad norim, nenorim, paskui tas pradeda spausti. Ir ta siela nepradeda prisiminti savo praeitus gyvenimus, reiškia, kai randasi brakmadžiuoti, ir tai galvoja, oi, čia mes sąmonė, aš sėdžiu, nu kas iš to. Taigi turėjau bent žmoną, vaikus, buvau prezidentas, buvau dar kažkas, buvo veiksmas, kiek aš galiu sėdėti. Ir jinai, vėl krenta į žemę. Vėl pradeda suktis, vėl tas pats, reiškia. Arba kartais retai, bet iš brakmadžiuoti reiškia, jeigu siela yra samoningesnė, jeigu jinai pradeda melstis, reiškia viešpačiai, jinai gali pakliūti, pakilti viršų iki Vaikuntha Lokos lygio. Reiškia, pakviesti, pasiekti viešpaties Narainus, reiškia, planetas. Ten jinai gali gauti jau keturankę viešpaties, reiškia, Narainus formą kažkokį. Ir jau ten bus jau arčiau viešpatės, jau pakankamai, reiškia, kitokia būsena, jau asmenį, su vienu jos aspektu būtent. Ir aišku, jau ten susipraties, su tos asmeniškai viešpačių Krišnai, tai gali grįžti į Goloka Vrindavaną. Bet dažniausiai taip daug. Šastos taip rašo. Tai pirmas, va toks lygmuo yra Brahmana, reiškia. Brahmana. Reiškia, antra forma. Va čia ir, tarkim, šiuo atveju Maharadžos Parikšitas Varmatė, tai Paramatma. Paramatma yra kiekvienoje gyvoje būtybėje, nepriklausomai nuo tos gyvos būtybės kūno dydžio. Sakoma, kad Paramatma arba Dievas, reiškia, širdyje randasi net atomi. Tai va viešpats kaip antrų savo aspektų paskleidė savo visu, kiekvienoje gyvoje būtybėje. Ir kai Paramatma, jisai tą siela atveda į šitą kūną, kai mama jau ruošiasi, sakykime, pastovų, vyksta lytinis aktas, tai va Paramatma atveda sielą į vyro širdį, paskui iš vyro širdies jinai patenka siela į vyro spermą, paskui persėda moterį, tai va Paramatma sielą įveda į kūną moteris. Paskui, kai mes mirštame, Paramatma mus išveda iš šito kūno per vieną iš nadį kanalo, energetinių kanalų. Mūsų iš jo dabar matome per tą kanalą priklausomai, kaip mes pragyvenom šitą gyvenimą. Jeigu mes baisiai gyvenom, ką reiškia baisiai, reiškia, laužėm pagrindinius keturis žmogiškumo principus, ten vogim, plėšikavom, gėrim, reiškia, dar kažką darėm tokiu, baisaus, kenkiam savus, kenkiam kitiems, reiškia, ir gavom tai skolį, tai paramatome mūsų kaip taisyklį išveda per žemosius energetinius kanalus. Žymių energetiniai kanalai, tai reiškia anusas, ten apačia. Arba savižudžiai. Turbūt girdėjot, manė, arba dar pamatysim. Žmonės, kurie nusižudo, ten jie pasidaro pas savim. Atsipalaiduoja. Tai ženklas, kad siela išėjo iš kūno per tą vietą. Tai jam nieko jam nesišvečia iš pragaras. Pragaras. Visi šventrašiai rašo apie tai. Reiškia, žmogus galvoja, pabėgo nuo problemų, čia jis pats problema buvo, gal kažkam va, tai jis tik dar pasinto savo problemas, tūkstančius kartų didesnės problemas, negu turėjo iki to. Šventrašiai sako, kad žmogui daugiau nieko neduoda karma,
arba aukštesnės jėgos. Daugiau neduoda tiek, kiek jis negali pakelti. Mes gaunam pagal karmą likimą tiek, kiek galim pakelti. Nėra tokio, kad man davė ir aš, nu, čia daugiau, Viešpats didesnį kryžių užkuroja, negu aš galiu panešti. Bet gaunam tiek, kiek galim panešti. Todėl kartais, kad ir atrodo, nebėra išeities, arba jau viskas, viskas, aš pasikeisiu arba ten nukrisiu, tai nežinom, kaip paskutinė sekundė, akimirka, kada viskas gali pasisukti. Dievo nežinom, tai negalima nusivilti ir sakyti, kad čia viskas, Dievas mane išdavė, nėra jo, ten dar kažkas, tai yra nesąmonė, reikia pasitikėti Viešpačiu, reikia jo šauktis. Tai Paramatma jau yra kaip ir pusiau asmenybė, reiškia, Krišnos forma. Todėl, reiškia, tačiau, sakoma, Paramatma, reiškia, Dievo asmenybė, kuri neturi meilės saldumo mums, nėra dar tos meilės saldumo mums, reiškia. Paramatma kartais vadina sąžinės balsu, reiškia, kuris veda mus per gyvenimą. Ir sakoma, kad santykiai su Paramatma jau yra aukštesniai santykiai negu su Brahmanu, reiškia, kur visiškų be aspektų Viešpačių. Ir Paramatmos uždavinys, va super sielos arba tos sąžinės balso uždavinys, ką Paramatma daro, kad atvestų mus prie asmeninių santykių su Krišna. Ir va tą sąžinę, kurią mes karts nuo kartų girdėm, kaip ir nu, mus skatinti, nebedaryk taip. Tai čia reiškia, jau pas Paramatmą kaip ir gailestis yra mūsų atžvilgiu, Viešpats taip mus myli, kad mus stabdo, kad mes sustotumėm, nebedarytumėm tą, ką darėm. Ir atveda tas mūsų prie jau asmeninių santykių, prie Dievo, reiškia, prie Bhagavano, reiškia. Ir Bhagavanas tai yra jau aukščiausia Viešpaties forma. Reiškia, ir ta aukščiausia forma valdo šešis, sakykime, turtus. Jeigu atsiranda asmenybė, kuris sako, kad aš Dievas, o šis laikis tokių pilnai yra, Indijoje, tarkim, tai populiaru, sako, aš Bhagavanas, kartais lietuviai nuvažiuoja, pravažiuoja čia, reiškia, pradeda skleisti, kad buvau pas Bhagavaną, reiškia, arba ten Bhagavanas su žmona yra, nu, gaunasi, kad Dievas su žmona yra, sėdė čia kažkur, tai tokių daug žmonės nesusigaudė, ir ten tu, jie kažką, aišku, tie Indijoje, aišku, jie pasiekia, turi mistinių galių, kažkokių tai biški, reiškia, žinom, antrų, kadangi tai jiems natūralu, viskas. Ir va, lietuviai, kai kažkada jis matau, reiškia, iš savo nemokšiškumo pradeda garbinti, kad ten, nu, jis gal net nesuokia žmogus, ką reiškia, net žodis Bhagavanas. Va ten mokytojas sako dar panas, bet kai perskaitai, va ten Bhagavanas, tai yra, nu, grinu nesąmonė. Bhagavanas turi tilpti į šešis rėmus. Jeigu Bhagavanas valdo to šešis turtus, jis, reiškia, Bhagavanas ir yra, reiškia, Dievas, jis ir jis įkūnių žemėj. Tai kas yra tie šeši, reiškia, privalumai, ką turi Dievas. Tai pirmiausia yra pati aukščiausia kartelė, ką Bhagavanas, kad Dievas turi, tai yra atsižadėjimas. Atsižadėjimas. Labai sunku suvokti, reiškia, ką. Reiškia, atsižadėjimas tai aukščiausia Krišnos savybė. Reiškia, Dievas vienodai myli kiekvieną. Vienodai. Jis viską žiūri vienodai. Nėra taip, kad jis, kaip mes skirstume priešas, raudonas, baltas, ten, juodas, geltonas, dar kažkaip, reiškia. Ir pas jį nėra nei pavydo, nei kažkokio kito jausmo vienai ar kitai sielai. Jis visus vienodai myli, net kas įdomiausia, tiek demonus, tiek atmo, tiek demonus, tiek pusdėvius. Aišku, jis visada yra kaip ir atsidavusių pusės, visada bėgs vintams atsidavusi, savo čia ir atsidavusi. Bet tačiau taip vienodai žiūri. Reiškia, ir, reiškia, reikia suvokti, kad Krišna nepriklauso nuo sielų nepriklauso, tačiau jisai, sakoma, atsiprašau, tampa priklausomas nuo atsidavusių meilės. Jeigu atsidavęs į mylį, Krišna nieko negali teikti, reiškia, jis ir kitas mylį. Jis priklausomas tik nuo meilės atsidavusių, taip jis nuo nieko nepriklausomas. Ir čia yra atsižadėjimas aukščiausia savybė. Ta savybė mes turėtume pas savo gyvenimą išvystyti, išmokti atsižadėti. Gyvenimo pabaigos reiškia turėti
bet neprisirišti. Nes jeigu prisiriši, paskui labai sunku palikti mane alpą savo. Ateina mirties valanda ir tu pradėti. Kačiukas, šuniukas, žmona, vyras, vaikai, namas, darbas, šlovė. Ten kas mano garbės lenta bus dar kažkur. Pinigus pakas jau nespėjo padaryti, kaip čia vaikai ginčiasi dėl turto. Žmonėms sakyti sunku, kas tu su sodu bus dar kažkur su namu. O čia, nu, reiškia, neatsižadėjo žmogus, tu galvoji, kad milijardus metų gyvens. Į koks tu bebūtum, ar tu caras, ar tu paprastas vargšas, visus nušluoja mirtis. Visus, nieko neįsineši. Aleksandras Bogdanovičius, kai mirė, jis paprašė, kad jį neštuo taip, kas te paguldė ir kas įskėsto. Sako, prikom rankų patėjau į tą pasaulį, prikom rankų šienų, kad visi matytų, kad jis nieko neįsineša. Taip pat jau, taip išėjau. Tai man neįsireiškinėjau. Antras reiškia, antra savybė. Antra savybė, kurią turi Bagmanas, tai yra žinojimas. Čit. Čia kaip ir dvasinė savybė. Čit. Nes dvasinio pasaulio kaip ir charakteristika yra sat, čit, ananda, reiškia. Amžinybė, žinojimas ir palaima. Taip pat žinojimas. Ir žinojimas savaime išteka iš atsižadėjimų. Jeigu tu neatsižadė, tai tu nieko nežinai. Kuo labiau atsižadė, to pas tave prasiplečia kiratis, tu pradė viską matyti. Reiškia, čia iš to išplaukė. Ir jeigu esi atsižadėjęs, sakoma, kad intelektas prasismilkė visur. Žmogus pamato tikrus daiktus, kaip jie yra. Jeigu tu esi prisirišęs, tai tu plaiviai nevertinsi. Tu skirstysi toks, anoks, toks, anoks. Jeigu tu esi atsižadėjęs, tau visi bus vienodai. Tu matysi tikrą tiesą. Va, kas įdomiausia. Tai tikras žinojimas ateina, kai žmogus jau atsižadėjęs. Čia taip pat krenta. Čia aukščiausia pakopa yra žinojimas. Po žinojimo jau eina, matot. Po atsižadėjimo, atsižadėjimas aukščiausia. Po atsižadėjimo eina žinojimas. Va. Aukščiausias to atsižadėjimas. Ir grįžtant, dėl to yra visa žinantis. Jau, kad jis yra labiausiai atsižadėjęs. Jis viskas sukūrė, bet ir neprisiriša prie to. Toliau, trečia savybė Bagavano arba viešpaties yra jėga. Jėga. Jėga išeina iš intelekto. Sakoma, kad žinojimas žmogui suteikia tikrą jėgą. Jau kai tu turi žinojimą, tu gauni jėgų. Tu žinai, kaip kiekvienu atveju tau elgtis. Sakoma, negalima tapti net fiziškai šiaip stipriu, jeigu nesusigaudai kūno, to anatomijoje, mityboje, dar kur nors, reiškia, nes, nu, iš to išeina jėga. Ir Krišna dėl to pats irgi stipriausias, kadangi pas jį yra visas žinojimas. Toliau eina grožis, jau eina, žinau, jau menkesnė savybė. Grožis eina po jėgos ir po jėgos. Ir, reiškia, grožis yra jėgos kaip atributas. Sakoma, dvasiškai ir fiziškai silpni žmonės nėra gražus. Ir daugelis šiais laikais žmonių, kaip visą dėmesį, skiria kūnų, žiūrėkite, tai puošia dar kūnus. Bet kai to žmogų pabūnė arba jis praeina, šaltas, jau neįdomu, ne? Jis pirmiausiai neturi žinojimo. Tu šia, nu, nėra ką ten, žiūrėt, kas iš to, kad tu pudruotas, tuščia. Grožis kaip? Nusiplauna, aš jau sakiau, kad čia šeštadienį skaičiau paskaitą, kad man teko būti kažkada dirbti su modeliais, pirmaisiais, reiškia, su Alito. Tai aš mačiau vieną kartą, reiškia, kaip nusiplojo veidą, makiažą. Ir tai, ką matai realybė ir ką matai televizijos šou, tai kaip penki, daug skiriasi, kaip diena ir naktis. Čia mus apipudruoja, dar kūnus mes atrodom gražus. Tačiau kai viską nuplauni, ten duobės. Žmogus viskai net pažįstamas. Jis tas, nei tas gražus, nei ten patraukus, dar kūnus. Tai va, grožis, jisai vysta tas kūno grožis. Jeigu žmogus neišugdo vidinio grožio, tai reiškia, ką? Vidinės geras savybės. Gailestingumą, ten užuojautą, rūpestį, atsakomybę, reiškia. Nu, pačias geriausias, kokias tai gali būti, reiškia, jis netampa gražiai.
Tačiau jeigu ten geros savybės, jis nepavydus, visą kitą, dalyjasi viską su viskuo, gyvena dėl kitų, tai jisai ir senatvėj bus gražus, vėla bus su jo būti. O kaip jau? Ir sakoma, kad Krišna yra pats gražiausias, reiškia, pats gražiausias. Jo kūno spalva yra šiama, šiama spalva, jinai sunkiai. Mums suvokiama net, sakoma, kaip tamsiausias, reiškia, debesis audros. Mūsų tam materialiam pasaulyje to šiamo spalvos ir nėra, jinai yra tik dvasinė pasaulyje. Šiamo spalva čia kaip ir atstovauja juoda spalva, Saturno spalva, bet kažkiek suvoktumėm. Reiškia, o šiamo telpa visos spalvos. Krišna pats gražiausias. Ir toliau turtai, turtingumas. Turtingumas atsiranda grožio dėka, kaip sakoma, reiškia. Sakoma, gražus žmonės ir gražus daiktai pritraukia kitus žmonės. Jeigu gražus, žiūrėkit, jau tau tai gali net vieti, jeigu tu gražus, pasiūlyti modeliu būti. Gražu, tai nu, visi norės, gražus berniukas, gražiai mergaitė, jau visi džiaugiasi, džiugina iš karto grožis, ne? Jeigu gražus daiktas, irgi visi norės gali įsigyti. Savaime jau turi vertę grožis. Kodėl mes vieni gražus, kiti negražus? Tai vėl pagal mūsų karmą. Karmą, kokį mūsų karmą tokį gal kūną. Ir pasižiūrėk, kas įdomiausia, didžiausia grožį, kas turi šiaip. Tvas taip, kad turi. Vadinė manėt. Pasižiūrėk, festivalį dar kur nors atrodo. Nu, vyras vyras. Tai jeigu materialom akim žiūrėti, nu, žmogus kažkoks. Bet pas dvasinius žmogus visas grožis. Nesvarbu, tas kūnas toks yra noks, bet žiūri reiškia, kad nu, jis traukia. Būrius žmonių sutraukia, jinai jo paklausyti, ploja. Gėda, stumtus reiškia, kiekvienas nori prieiti, kiekvienas nori gauti saldainių, ten ar kokio pyrago iš jo, ne? Dėl gilento mušasi. Žiūrėtų, nu, kas tai gilyti, dėl ko taip yra? Kad ar kaip tame žmogui yra švarumas. Jis tu daug atsisakęs, jam nemupi. Reiškia, pas jį jau yra atsižadėjimas. Jam negalvoja, kaip čia dabar užsidėti, kaip čia tų pinigėlių parinkti iš tų visų, dar kažkaip. Vat ir mes darytumės, sakyti, verslą, nes tai nebūtų verslas. Kai būna renginiai, visi kaip galvoja, kaip prasukti, kaip tada daugiau pinigų surinti, ne? Jis atvažiuoja mūktis iš visų, jokių pinigų, jam nieko nereikia. Va, jis duoda švarą. Švarą, jis prausiklis. Nu, tu visi bėga, jis gražus. Jis švarus. Ir, reiškia, sakoma, kad grožis pritraukia turtus. Grožis pritraukia turtus. Ir Krišna yra pats turtingiausias iš visų. Mes net nesuvokia, žmonės net nesuvokia, ką savo tą auksą, siurbia naftą. Nu, viskas, kas yra aplinkui, naudojasi vandens resursais, žemės resursais. Visi dalinasi tą žemėlę, ne? Skirsto, grobi, pardavinėja, kainas uždeda, ne? Čia paradusius buvo čia tokie beprotyviai, kad taip, o čia nie vieno nėra, žmogaus jokio turto. Viskas laikinai žmogus dovanų susiperka, dovanuoja vaikams, palieka, galvoju, čia aš išlaikysiu kažkaip tą žemę. Nieko tu neišlaikysi. Kiek jau čia buvo tų kunigaikščių? Paskaitykite istoriją prieš kokie 1005, 6, 7, va ten tokio kunigaikščio, čia polivarkas, čia dar kokio bajoro, ne? Visus nunešė, istorija, laikas nunešė. Sutrėmė net kapų nėra, net neaišau, kur jie. Kažkokie vardai pavardės dar liko. Dar kiek laikų praeis neliks jų. O dar kur stojo piliakalnyje, tai yra apie 1000 piliakalnių. Reiškia, kur pylė pylimus, reiškia, specialiai parinkdavo tas vietas. Reiškia, jau tada buvo subėgdavo kalnų, jeigu pavojus, ten jau buvo gyvenvietės, dar kur nors kažkas čia prieš 1000 metų nieko nelieko, ten iš vis net vardų neliko. Tai laikas tu neša. Čia mes nieko, jokios žemės čia nepasidalysi. Čia kvailysti, viskas yra tu Krišnus. Ne čia tas kūnas ten mūsų. Visai gali būti. Ir šlovė ateina po turtų. Reiškia, šlovė po turtų. Kai žmogus gražus, turtingas, automatiškai ateina šlovė. Ir visi, o turtingas, va, užleiskim priekį, pakvieskim. Tą kvietimą jam nusiūskim, va, garbus trečias, šia toks, va, šlovė keliauja. Šis laikais visi nori būti šlovingais. Tačiau, nu, ta šlovė tokia, nu, ne iš tos operos.
ne iš gerų savybių. Tačiausiai mes šlovinam dabar tai, kas jokios reikšmės žmogaus ar tautos gyvenime neturi reikšmės. Šlovinam sportinius. Nu, įmėti kažkiek kartų, tada iš toli pataikė, o kaip, koks šlovinas, kaip, man visiškai tuštybė tokia šlovė. Nu, įmėti, nu kiek, ateis kitas daugiau, mes paskui už 20 metų, užlos, kas įlėčia dėl krepšinio, arba ten praplaukė, va, ten praplaukė, o kaip praplaukė. Tai antis dar greičiau praplauktų. Jeigu link to įlinksti, į tą pasidėlį, plauki vis daugiau. Ir tai, nu, to gyveni, tai kitą gyvenimą duos galimybę rodymų būti, galėsi pralėti. 5 žmonės iš karto, pagal karmą, jeigu to užsiciklinė. Va, žmonės užsiciklinė, žmonės džiugauja, garbina, nu visai, ne, tai kas turėtų būti, aiškiai viskas apsivietė, iš materialios pusės mes panaudojam dvasinės žinias, nesuprantam, kad dvasinės materialiai tai išloja. Jinai atneša, kaip sakant, problemas tam pačiam žmogui ir kitiems. Ir sakoma, pradedant nuo šlovės ir baigiant, reiškia, atsižadėjimo, kiekvienas tas privalumas atneša vis daugiau žmogų laimės. Jeigu jau turėsi nu, šlovėj, tau laimės daugiau. Jeigu tu turi turtų, dar laimės daugiau. Jeigu turi grožį, dar laimės daugiau. Jeigu turi jėgą, reiškia, dar daugiau. Jeigu turi žinojimą, dar daugiau esi laimingesnis. Ir jeigu esi visiškai atsižadėjęs, esi laimingiausias. Visiškai tu esi laimingas. Reiškia, tavo gyvenimu niekas neįtakoja. Tu nebijai ten tau, nu, bus pensija, ne bus. Rūpinsis tavim senatvėje kažkas, nesirūpins. Palieki viską, aš manęs valiu. Bet kad tą pasiekti, o, reikia daug treniruotis. Ką reiškia treniruotis? Tai reiškia kiekvieną dieną užsiduosinę praktiką. Kiekvieną dieną kartuoti mantrą. Hari Krishna, Hari Krishna, Krishna Krishna, Hari Hari. Hari Rama, Hari Rama, Rama Rama, Hari Hari. O metodas paprastas. Reikia niekur važiuoti, niekur eiti, kad turi mantrą. Ir taip išsivysto tos savybės, atėda tas atsižadėjimas. Tu patikis save, tik tu viešpačiu. Kas nu, materialų nenusinešė, kaip jūs sakėt, matematų dinėtis nu, išėjo nenusinešė. Bet mes kai ką išsinešame. Pavyzdžiui, nu, savo nu, širdumą, savo gerumą, ta prasme, ir persinešame į kitą. Tokius, va tokias vertybės, ta prasme. Vidinės tai. Jo, o ar tos vertybės išnyksta kažkaip tai, prarandamos ir ar jos kaupiamos? Nu, vėl kaip kitą gyvenimą jūs panaudosit. Jūs galite sudeginti tą savo gerą karmą. Jūs, sakykime, gimsta čia turtingu. Turtingu tėvų šeimoje, o pats gauna turtus. Gavot ne šiaip savo? Taip. Galbūt nu, neturtingu, bet, pavyzdžiui, gailestingumą. Aš savo, pavyzdžiui, aš išsiugdžiau kažkokį lygį, pasakiau gailestingumą. Ar aš jį prarandu, ar tas gailestingumas ir taip ir išlieka ir po to nukaupiasi, ar gali atimt man iš jį, kas nors tą gailestingumą. Mes kiekvieną gyvenimą galim suteginti savo gerasis savybės. Kaip mes vėl gyvensim tam gyvenimui, kurie ateina? Kaip panaudosim tas savybės? Ar mes užteršim ir jų nebebus? Ar mes senas dar labiau atskleisim, išryškinsim, dar labiau panirsim į kažką, tai dar pagerėsim? Nuo mūsų pačių priklauso. Kiekvienas gyvenimas, va, būtum atsinešam, ką jau, kur baigiam praeitam gyvenime. Ir vėl priklausys nuo manęs, ką aš čia veiksiu, ką aš darysiu. Gal man bus surabės širdis, duosiu laukiu, aš jį duodu, man niekas neduoda. Nu, kiek aš jį galiu dalinti visiems, nu, neduosiu. Ir viskas.
Širdis susiraukė, savybė užsidarė. Ir galiu dar atgal, kaip sakant, per tą savo gyvenimą, per tą 50-60 metų, galiu dar pasidaryti blogiau, negu nežinau, kada buvo. Čia vėl, nu, kiekvieno mūsų priklauso, kaip mes čia gyvensime. Tas negarantuoja mums, kad mes, sakykime, tą savybę išlaikysim visą laiką. Vėl, žinau, vėl toliau tiesi, ką norėjai, tuos savo siekius, bet žinot, aplinkybės, sego, viskas gali bus vėl nunešti. Dėl to šilko pana, žinot, kad vieną dieną vėl sdausi. Malta buvo vienas mokinys, prie jau prie šilko panas. Žematakas Vavės taip rašo, reiškia. Sako, nu, daivus, sako, toks mokinys, mes taip nebūtumėm išdrysę klausti. Nu, nes kažkaip šilko panas bijojo visi, gerbė bijojo. Sako, šilko panas, sako, ką jūs kiekvieną, ką jūs prašo Dievo vis dėlto, ką jūs prašo, sako. Prašo, prato, šnekat, šnekat, ką jūs prašot? Prokhodas taip pasižiūrėjo, sako, jį, nu, taip, rūšį. Mes sakom, dabar jau bus. Nes lendinam, nu, kur, jau visiškai gilumą, ne? Ką mokytojas kalbasi su Krišna, ne? Ir Prokhodas sako, aš kiekvieną dieną prašau viešpatės, kad jis man po gyvenimo, gyvenimas po gyvenimo neleistų jūs savęs užmiršti, kad aš jį atsiminčiau. Net Prokhodas kiekvieną dieną melsdavosi, kad atsiminti Krišną. Nes jeigu neužmirštam Krišną, viskas, mes nu eilinė masė, nežinai, kur nupulsi, kur dar patrauks. Darbas, ten pinigai, gėrimai, dar kažkas, nu, vagystės, medžioklės, nu, nežinai, čia kaip pilna, tu esi apsuptas, va, tu materijų gyvendi, kūnas materialus, protas materialus, ego materialus, intelektas, viskas materialu, tas įlydė, ten maža kažkur būti, į ką tu kibrikštėlė, kažkokį kalą, ten, į ką tu, užmiršti, net jis, labai pavojinga mainai, tave suardo visiškai, ir nuneša, užtat, pats pavojingiausias yra maja. Man atrodo, tai normalu, tai normalu, nieko čia baisaus. Rytoj pradėsiu, rytoj. Ir tau reikia čia išėjti, jau ištraukti. Tai va, bet Prabhupada prašė, kaip mylą dieną, kad Krišna neleistų jo užmiršti. Jeigu persineša tik tai, ką mes dėl Krišnos darome. Nu. Kas dar? Patinga tokį klausimą. O kuo krepšininkai kitą gyvenimą bus, kaip jūs galvotumėt? Nu, plaukikai, ironiais, plaukikais kažkokiais, o krepšininkai? Nežinau, nežinau. Nu, mano, vėl priklausys nuo žmogaus, jie visam žinia žaidžia to krepšinio. Pažaidžia, nu, 30-40 metų, paskui tiek persikvalifikuoja. Dar kažkaip, žinot, nemiršta jis, kad 30 metų apie žaisdamas. Kaip jis baigs savo gyvenimą, apie ką mąstys, link ko nueis. Ne visi kitą, nu, ne visi šiaip, tokiu darbu. Čia kreptis yra įstraiško. Persipaudėsiu su nulį išmanimu. Nes deginį būdą. Visą kitą turi vaistus, reiškia, visi rezultatus laikai įstra. Dar tokia įstra, kad o, turi spaus, kas nori pinigų, turi parsiduoti. Tai nurodi visai, tai varyti. Šlovėje siekite, užmesti, šokti, nu. Ir tave, nu, išsunkia, iš esmės, nu, 35, tai viskas, vaikų senas jau. Nežinau, tai, ko gali ten būti. Kas dar? Taip, klausimas. Žiūrint į kitas konfesijas, tarkim, krikščionybė yra sakoma, kad viešpats yra trejybė. Taip. Tai lyginant su šitais viešpats aspektais, čia yra kažkas bendro? Ir trys aspektai. Dievas tėvas, Dievas sūnus, Dievas šventoji dvasia. Nu, matot, Dievas šventoji dvasia galima žiūrėti kaip Brahmaną. Nu, Dievo šitą visur dvasia, dvasia pasklidus, tai kaip ir viešpatės. Dievas sūnus jau neįsipaišo, reiškia, nes krikščionybė savo, kad nu, ar Dievas, ar Dievo sūnus tas pats atėjo, kai Dievas ar atskyrė dalytą, atėjo čia, tai čia ne. Reiškia, netinka kaip paramatma, nes paramatma yra kiekvienos gyvos būtybės siloj. Tai čia nepasakysi, kad nu, Kristus sėdi kiekvieną žmogą, nes yra kitų konfesijų žmonės. Nu, ir taip nesipaišo, tai čia, nu, krikščionybė tai pati nesusidėlioja, negali to paaiškinti. Yra dogmos ir viskas, jie tą nesigilina. Jie priima taip, kaip yra, ir viskas tvirtina tą. Jie laikosi dogmų, meldžiasi ir viskas. Tačiau, aišku, jie patekti pas viešpatį gali per Kristų, jeigu jie laikytųsi ir laikosi, o 10 jau įsakymų. Nežudyk. Nebelpok, negeis, kad svetimu tautų, jeigu tuo laikus jis.
žodžiu, viskas čia ta pati meditacija, bhakti joga. Jeigu iš tikrųjų apie Dievo mąstymą, tai taip, pabaimės, bet dar kažkur tai. Bet aišku, matot, kad patekti į dvasinį pasaulį turi tas žmogus ahimsos nebūti, prievartos. Aiškiai, čia nepakliūsi į dvasinį pasaulį, jeigu tu valgai mėsą. Čia tu, reiškia, nesilaikai pačio pagrindinio principo, nežudyk, pažinti tą įstatymą. Gali tu mersi, bet jeigu tą pažinti viskas, tai ką, ten jau karma pasvers, kur tu keliausi po mirties. Ten ar ten. Nes tu atmeldi ir vėl padarai nuodėmę, atmeldi ir vėl padarai nuodėmę. Jeigu tu nutrauktum, jau tau eitų kaip ir pliusai, sudegintų kažką. Bet jeigu valgai, išgeri kartais ir senukai atsimant, kažkai pagodavo ten. Senelį pritraukia, tai vaikai, va, senelį išgerti, tau reikia čia nuo metai, dar kažkas, va, paims lopkutė, tai senelį sudrama, ne, jiems senelį reikia, nu, tu kaip tvirtas. Nu, kai dabar manai, čia nesąmonė, kam senam tam žmogu, va. Nu, dar vieną išgers lopkutė, nu, atsigausi. Tai reikia tam, bet va, vaikai, sunai, taip, reiškia, tu daži, kitai, kad išgers, neužmiršom jo. Čia ta meilė neišmanė, vaikai. Kad va, senukas, didukas išgeria, čia jau gerai. Va, išgeria, va, šaunuolis, matai, na, koks stiprus, tiek išgeria. Nu, čia kvailystė. O taip seną tą žmogų nutraukia, jis yra irgi neišmanė, reiškia, išgeria. Ir taip nutraukia, sugadina gyvenimą, karmą plovina. Jis vis labai subtilu. Nėra taip paprasta, kaip mums atrodo. Kas dar? Taip? Čia apie atsižadėjimą. Nu, tai pažįstu tokį žmogų, kuris pasiklausiu paskaitų ir nešioja ten suplyšusius rūbus, viską sako, nu, ir matau, kad jisai kankinasi, nori ten tų geresnių sąlygų, sako, nu, praeis, viskas praeis, bet, nu, ar tinkamas toks metodas, ar reikia. Čia išmanimas, matot, jis nedaugia iki sąmonės tokių būsenos, lygio nėra sąmonės, bando vaidinti, bando pasiekti dirbtinai, neišėjus, reiškia, kuris vis tiek, nu, netame yra atsižadėjimas, matot, kad nešiuosi prastesnius rūbus. Tai protas dar neramės. Protas tai neramus, vis tiek tu galvoji, kompleksuoji, dar kur nors nori, tu nesutokiai nepakilėsi tą lygmenį, nepadaryti. Čia savaime turi ateit, kai augi, gyveni, nenurūpų tų driskių priklauso atsižadėjimas. Visiškai iš. Dėl to. Džiai.